Siunčiau tokią programėlę, vadinasi Flami. Čia kaip sakant, metimo rūkyt programėlė. Ir nu ką, jau valanda ir 40 minučių non-smokeris. Ir bandysim, kaip sakant, šitą žaidimą pereit, karočią. Čia va turėjau kelis kreivingus. Nu, premiumas neatrakintas, žinai. Po to čia va ačyvai. Nu, kiek pasiekęs, žinai, kiek galima pasiekti. Čia viskas yra, žinai. Čia ačyvai yra. O tokis vat prikolas. Visai nieko programėlė, man patiko. Supranti, gera programėlė. Nu, čia užsiregistruoju, žinai, va čia taip atrodysiu. Kai berdą užsiauginsiu ir plaukus. Ir būsiu su aviatoriais. Yeah, boy. Tai va tokis vat prikolas. Nu, čia rašo non smoke cigarettes vieną, bet jau būčiau kokias tris surūkęs, tai tikrai, žinai. Nes dabar pavalgiau, žinai. Nu ir viskas. Nu ir bandysim, karoči. Bandysim kažką padaryt. Va tokis vat prikolas. Davai, pacanai.